Hiperbolė. Petro mėsinė. Kartu su grupė Hiperbolė. Labą. Teatras. Malonu. Vienas iš rėmėjų. Nešventas. Pasakyk, kad nors, ar Šarūnas Kasiūlis, grupė Hiperbolė. Grupė Hiperbolė. O, čia gerai. Čia mane gerai. Jau bus gerai. Aš gi sakiau pasakęs, man skoda, pas man generatorius skoda, žinai. O čia vyriškai. Turi valią žmogus. Turi valią, geležinę valią. Ai, pasikėkis, mano stabilis, galėjau išnikėti, nors čia išnikėti. Geriau nereikia. Mes laimėsim. Šiandien jis šiandien deda. Vėlius Šiliauskas laukia. Vyrai, o tu jam duodi taisyti? Ar Vėlius atsijėmus tą traukimą? Žiūrėk. Ką ir jis nevoja žandikų? Šarūnas Kasiulis. Šarai, varyk! Kas dabar gerai jau. Nu ką, gerai, žuvys. Jo, filmuoja. Plauk. Apie kokius nors nuostabius karpius. Taip. Neturim karpio. Dar nieko nepagavot? Bet čia reikia jūs? Mes jau. Tai atnešk kokių. Vieną. Kur? Va. Nu filmuotų, va, parodysiu, jeigu nori. Kaip mes neįmatėm. Nu karpis. Tai gal rėjo, ne? Gali būti. Šita, čia žvėris. Čia didysis žvėris. Dabar jums jūs įvertinsime, kas ką pasiekė, ir įteiksime prizus. Ir visi gausite po prizą. Medalį, nes visi tikrai esate verti to medalį. Gerka, šitai pat. Gerai. Kviečiamas trečios vietos 14 sektorius Remigijus Motikaitis. Dvi žuvys, 17 kg, 550. Sektorius Renatas Šeputis. Dvi žuvys, 22 kg, 750. Šių varžybų nugalėtojai, čempionai, pirmą vietą laimėjo 9 sektorius Nerijus Svetojus. 5 žuvys, 50
reikalingas ištraukė? Kur medalius dėsit, po tų medalius gaunu? Oi, Ginės prizas Ramadoj. Apsipirkti 1500 litrų. Ir be abejo, nugalėtojų taurė. Ašau. Čia. Dabar pirmas tris klases. Čia.